welcome šitą dalis, ne? Jos mums nereikia, tai nusiimkite tą checkboxą, kur sako show welcome page on startupas. Nusiimsit checkboxą ir galite realiai, va ten tą matosi, ne, X-iukas. Paspaudžiat, dingsta, šito lango jums realiai nereikės. Garantuoju. Tada kitas yra rezultatas. Pas jūs turėtų, iš pradžių pas mane čia, žinoma, biškai švaresnis langas, toks viskas yra tuščia, pas jūs galbūt mažiau yra tuščia. Ir situacija, dabar galvoju, kaip tenais bus. Viewsas, outlines, bar positionas, default, va taip. Tai reiškia, iš šone pas jūs yra juoda dalis, ne? Su sąlyga, jog dizainas iš principo yra šviesus. Nebent pas jūs yra tamsus dizainas, kokį rodo? Šviesų, tamsų? By default. Šviesų. Good, very good. Reiškia, panašiai kaip ir pas mane. Tamsų kažkam? Nice. Tamsų ir man. O pasikeitėt netyčia? Nieko nekeičia. Na, nieko, tai mes galėsim šitą pasižiūrėti. Ne problema, čia to galėsim susivienodinti, jeigu norėsit, arba galėsit išsirinkti, kuris dizainas jums labiau prie širdies. Bet esminis momentas kol kas yra matyti šitą pagrindinę juostą. Tai, reiškia, čia irgi yra 5 tos tokios esminės ikonos, viena. Yra, reiškia, iš pradžių turbūt suskleista, paspaudžiat, Exploreris atsiras, čia realiai jūs matysite savo visą pasirinkto projekto failų medį, folderiukai visokie, failiukai, searchas, ne? Norėsit kažką ieškotis tame projekte, failus pačius, juose esantį turinį, taip toliau, source controlas, pašnekėsim, kas tas per padaras, debuggeris, galim ignoruoti kol kas, extensionai. Extensionai yra jėga iki tam tikros ribos. Iškasi, nes irgi per daug sam nenorim gyvenimo pasilengvinti, nes pasilengvini tada, kada supranti, kurioje vietoje ir kodėl tu reikia pasilengvinti, nes tu jau supranti dalykus. Jūsų atveju siūlyčiau kiek įmanoma viską savo rankutėmis darytis tam, kad jūs realiai išmoktumėte. Nes būna tas meškos paslauga, ne, lietuviškai sakant. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kai kažkas už tave padaro dalyką ir tu galbūt ne iki galo supranti, kas, kaip ir kodėl, ir tiesiog, veikia. Ir puiku, tegul veikia. Ir maždaug nesirūpini. Ir ypač, kai pradedi mokytis, čia būna viena iš pirmųjų klaidų, reiškia, kai meškos paslauga ta tokia, kai kiti įrankiai už tave padaro dalykus ir pats galiausiai nieko nesupranti, kas, kaip ir kodėl. Tai, pavyzdžiui, vienas tipinis variantas šiais laikais jau ant mados metai kažkur į priekį ar du netgi, į priekį atgal, yra visokie tie dirbtiniai intelektai ir jų įrankiai. Jesus Christ, nenaudokit, gink-die. Jau ko, visų tų dirbtinių dalykų nenaudokit. Nes, vėlgi, idėja lygiai ta pati. Ką norite išmokyti save ar tą dirbtinį intelektą? Ne? Man atrodo, norite save išmokyti. Tai savo galvą tik tai ir naudokitės, ne tais visokiais nesąmonėm. Jau kai išmoksit, kai žinosit, ką patys sugebat, suprantat dalykus plius minus, kur kas kaip, tada galite naudotis papildomais įrankiais jau kaip širdis geidžia, bet nemokymosi metu. Tai va, tokia mintis. Tai va, žodžiu čia, ne? Šitie tabikai keli. Iš extensiono pusės. Pažaiskim, ko mums prireiks. Tai search'e iš karto galite rašyti dalyką, kuris vadinasi, Jesus, kad pats prašyti mokėčiau, ESLint. Tai reiškia, ką turėtumėt sugebėti rasti, va tokį vaizdelį. Ne? Va tokį vaizdelį. Ir install. Tiesiog paspauskite install, užtruks ten kokias turbūt 3 sekundės, plius minus, ir viskas, ir bus great success. Taip. Tada spėjau susinstalinote, ne, ESLintą. Tada sekantis žingsnis yra šitas draugas. Prettier ESLintas. Ne, meluojame.
Ne, taip vadinasi, prettier code formatters. Taip, suriuk. Žodžiu, irgi į sąrašą įsirašot. Prettier, vien parašus prettier, ten bus krūva panašių dalykų. Tai viena vertus code formatteris, jeigu iki galo žiūrėti, kita vertus galite pasitikrinti, kiek yra instalų. Tai čia yra 40 su centais milijonų instaliavimų. Tai vat pagal tai galite atpažinti, kuris ten iš jų bus. Irgi ten. Visi šitie instalai sekundžių reikalas yra. Svarbiausia tinkama susirasti. Netgi tiesą sakant, galim padaryti tokį prikolą. Maždaug jeigu kurie bus užsimiegoję netyčia, ne? Taip, šitas. Čia tai įmetu, tai bus irgi galite realiai per tas nuorodas susiinstalinti tos pačius extensionus, spausit install, jisai paskui jums išmes pranešimą, ar norite, sakysit yes of course, ir tada great success bus. Dar vienas dalykas, turbūt, labai dažnai būna, tokios atrodo lygioje vietoje suklumpama, kai pradėsim kurti failus, prie failų pavadinimų, būna ikonėlis. Ir by defaultu pas jūs ikonėlės būtų vienokios, pas mane dėja, bet bus kitokios, nes aš naudoju kitą ikonėlių rinkinį. Tai, kad irgi kuo mažiau galbūt vizualinio skirtumo būtų, jeigu norite, čia visiškai optional yra, pirmi du yra be galimybės pasirinkti, juos privaloma susiinstalinti, šitas yra optional, grožis, ne, skonio reikalas. Tai jeigu norite mažiau mėtytis, kad maždaug pas mane matot vaizdą vienokį, pas save kitokį, tada susinstaliuojate. Kai instalinsite, jums išmes pranešimą. Ir ten bus, man atrodo, 2 pasirinkimai. Tai žinoma, reikėtų pasirinkti tą, kuriame yra pavadinimas, ten tas material icon themes. Tai va, kažkurį ten, ne, pasirinkimas turėtų, ar viršui iššoka, ar ta pačioj dešiniai, neatsimenu, kurioje vietoj. Turbūt gal viršui. Viršui. Tai šitas grožis. Tada, ką dar čia jums reikėtų pasidaryti? Vienas dalykas, kuris yra naudingas, mano manimu, blogų dalykų stengiuosi nesiūlyt, yra extensionas, kuris vadinasi Vakatimes. Bet irgi, šitas yra optional. Norit, susinstaliuosit, pasinaudosit, tik ne dabar. Ne dabar, ne? Maždaug, per vėlų. Tai kodėl? Ir pirmą, ką jisai darys. Nes pirmi 2 yra visiškai mums techniškai reikalingi, 3 yra dėl grožio, 4 yra dėl jūsų paties. Nes būna liaudis nori maždaug atsakomybės prieš save. Ne? Tai kaip pasakyti, kaip save motyvuoti, ar tu čia gerai praleidai laiką ar nelabai. Tai jisai iš esmės trekina jūsų užimtumą. Tas trekinimas yra tiesiog prie kokio failo, kiek laiko praleidot laiko, kokiame projekte. Tai reiškia, jisai netrekina, ką jūs rašote, jis tiesiog sako, prie to projekto, tokiame faile, tiek laiko praleidai. Tai viskas ir turi statistiką ten dienos eigos, savaitės eigoje. Tai va ir tada galite žiūrėti, šiandien prikodinau tik tai 3 valandas. Čia daug ar mažai, nes kai ne, mažokai, Bet kol kas pasiteisinimas, nes maždaug daugiau laiko pražiūrim ten video, nesėdėdami, nėra ką rašyti pačiam. Tai gal ir 3 valandas visai nieko tokio. Tai, pavyzdžiui, pas mane irgi, matosi, yra 2 valandas 21 minutė kol kas rašyta. Tai čia daug ar mažai, nežinau. Su prieš tai buvusią grupę, man atrodo, iš 2,5 valandos rašyti praktiškai non-stop buvo visai neblogai, ne 2 valandas 21 minutę. Tai jo. Ir dar plepėti visą laiką. Šakės. Šiaip tai aš nemėgstu šnekėti. Ir žmonės man nepatinka, bet sėdžiu aš čia. Ne? Pliurpalas. Tai viena vertus, jeigu instaliuosite Vakatimą ir jeigu jį enablinsit, jisai viršuje jūsų prašys įvesti API key. Ir jisai ten mėtys tą pranešimą errorą tol, kol jūs to API key neįrašysite. Kaip jį reikės gauti? Tai reiškia, reikės užeiti į Vakatime puslapį, ten užsiregistruoti ir ten galėsite gauti. Tai tie, kurie ateis pas mane į Discordą po paskaitos, jeigu turėsite klausimų, galėsim šitą padėti išsispręsti. O kol kas,
neinstaliuokit šito daikto, nebent po paskaitos. Tiesiog, kad netrukdytų jisai mums. Jeigu susinstaliavot, išinstallinkit ir tada restartinkite Visual Studio kodą. Tai reiškia, išjungiate editorių ir vėl iš naujo įsijungiat. Tai va, toks kol kas sprendimas būtų. Va ir viskas. Čia kaip ir su instalais turėtų problemų nebūti ir nepaisant to, kad pas mane yra daugiau preinstaliuota, bet aš turiu priežastį, kodėl man tų dalykų reikia mokymosi sumetimais, mums to nereikės kol kas, bent jau ne artimiausių metų. Tada kitas variantas – dizainas, nes visada faina turėti aplinką tokią, kuri patraukli akiai. Tai apačioj yra tas kogas, turbūt legendinis standartinė ikonėlė reiškia, kuri reiškia nustatymus visokius. Tai va, jeigu ant tų nustatymų paspaudžiat, yra dalykas, kuris vadinasi themes, temos, dizaino temos. Ir va, tada galime eiti ir rankiotis, color themes. Paspaudžiat ir viršuje iššoka pasirinkimas. Tai bent jau pas mane yra Light Plus arba Default Light Plus pasirinkta dizaino tema. Jeigu su rodiklėmis šiuo metu pradėsite vaikščioti į viršų, į apačią, jūs automatiškai matysite, ką gali jums pasiūlyti ir pritaikyti. Norite spalvotų, tamsių ten visokių, patinka ten rūdos, raudonos spalvos, Great Success, Solarizas, patinka tokios biškė kontrastinės linijos, nuostabumas, kvepia 90-aisiais kokiais. Tai, rinkitės pagal skonį. Jeigu ką, tas temas visokias papildomos galima ir šiaip susirasti, instaliuoti. Klausimas, kaip aš, pavyzdžiui, dabar Escape paspaudžiu tam, kad išeiti šito reikalą, tie patys extensionai. Einat, tiesiog galite žodelį theme parašyti ir sėkmės renkantis spalvų paletę, kuri jums prie širdies, Tai tiesiog idėjos. Reiškia, jeigu kažkam, prie širdies išsirinkti savo mėgstamas spalvas, pavyzdžiui. Bet vienas patarimas vis tiek yra toksai standartinis maždaug, kai maždaug nelinki žmonėms blogo, Tai jeigu dirbate šviesių paros metu arba tiesiog šviesioje aplinkoje, nes galite naktį, su šviesa jungta kambarį dirbti, tai šviesioje aplinkoje patarimas būtų naudotis šviesiomis temomis, o jeigu visgi dirbsite visiškai tamsiame kambaryje, tai žinoma šviesiai, šitas šviesiantis ekranas biškį akis nervuos, tai tada galite įsijungti tamsią temą. Tai čia jeigu jums rūpi savo biškį akis pasaugoti. Kas yra įdomiausias dalykas, jeigu pradėsit googlinti dalykus ir pastebėsit, kad pas programerius yra ten Hebra vos neina su šakėmis ir deglais maždaug už savo tiesas kovoti. Ir ten mėgsta liaudis sakyti, ne, varom vien tik tai tamsi tema, arba tu net ne programeris maždaug. Ir ten visokių trolinimų pasitaiko, kad šviesa pritraukia bugus, tipo klaidas arba vabalus, paprastų žmonių kalba. Tai tipo blogai šviesi tema, bet iš tikrųjų, dėja, galim pamastyti šiek tiek kritiškai. Jeigu tamsi tema būtų tikrai naudingesnė žmonėms, sveikatos prasme, dar kažkokiamis kitomis prasmėmis, tada galim natūraliai pakelti paprastą klausimą, kas yra loginio mąstymo dalis, Kodėl didžioji dalis interneto yra šviesiais dizainas? Ar dėl to, kad jie visi durniai ir nežino, kokios reikia spalvas parinkti vartotojams? Man atrodo, biški ne visai tame statistika negaunas. Reiškia, turbūt, kad žmonės by default yra lengviau skaityti juodas raidės ant šviesaus fono negu vice versus. Yra lygiai tiek pat tyrimų padaryta, reiškia, kad jeigu bandytume invertinti, tai ir klaidų tikimybė atsiranda didesnė skaitimo metu, jeigu skaitai baltas raidės ant tamsaus fono, nei kad standartinis variantas. Lygiai taip pat galėtume klausti, reiškia, tas pats kritinis mąstymas, kodėl laikraščiai nėra juodais popieriais baltu tekstu. Nes tiesiog būtų žiauru skaityti. Tai neapsigaukit interneto su informacija.
ten būna žiauriai klaidinančios informacijos. Tai vat, reikia išmokti pamastyti kartais. Reikia išmokti. Kas reiškia, lygiai tas pats galioja ir man. Reiškia, aš galiu kartais pateikti informacijos be priežasties, be pagrindimo. Ir jūs teoriškai turėtumėte irgi kritiškai tai pasižiūrėti, nes gal aš meluoju, arba sakau netiesą pats to nežinodamas. Tai visada žiūrėkite viską kritiškai, reiškia, nesvarbu. Žmogus, kuris su jumis kalba, gali atrodyti kaip autoritetas, nobody cares, turite įsitikinti informacijos teisingumu patys, vienaip ar kitaip. Tikiuosi, tas yra make sense. Tai čia bendrai gyvenimui naudingas patarimas turbūt. Tai va, tai grįžtant prie dizaino temų, kurią temą išsirinksite, jūsų reikalas, mano daug noras rekomenduoti, kad šviesių paros metu būtų šviesi tema. Jeigu dirbate visiškoje tamsoje, tada taip, tamsi tema, mažiau vargins akis. Ir tiek, pasirinksit, turėsit. Jeigu jums nerūpi akis, aš nieko prieš. Tada, sekantis žingsnis. Jeigu gerai prisimenu, mes vakar aptarėme situaciją, kad, sakykime, kur nors dokumentų folderyje susikursime papildomą folderį, kuris bus mūsų bendrai programavimui skirtas, Tai ten, kaip ir sakiau, galite kažkas užsivadinti bit, kažkas galite užsivadinti ten programavimas, Mano atveju aš ten užsivadinau underscore'as šitas reikalas. Nes man tokia tvarka labiau patinka, nes kiekviena grupė pirmyn atgal, tai reikia kažkaip sekti, kas kur su kuo. Kas dar gero, viduje mes kursime atskirus projektas, ten 1, projektas 2, projektas 3. Tai čia irgi bus folderiai. Ir jau kurių viduje, ten jau bus, jau kas bus, tas bus. Jau kas bus, tas bus. Jis galvoja, kad čia Pythonas, vargšas editorius visiškai neatspėja. Čia net ne kodas. Ir mintis, kad mes pradėsim šiandien nuo savo pirmo varianto. Tai reiškia, galim pradėti taip. Tiesiog paprastai, senuoju standartiniu, kaip turbūt dauguma esate pratę, susiranda documents, tada susirandu, pavyzdžiui, mano atveju tas 50 grupę ir tada galite tas new folder. Galite šitaip kurtis, su sąlyga, jog kalbam apie Windows'us, kaip ten su Mac'ais aš neįsivaizduoju, turbūt kaip nors patys. Tai arba kitas variantas, jeigu nenorite šituo kontekstiniu meniu naudotis, kurdami folderį, dar būna ten viršui kampe tokia smagiai ikonėlė, kurią paspaudžiat ir sukuria jums tą naują folderį. Nereikia klikint. Kuo mažiau klikinat, tuo greičiau pasieksit rezultatą. Darbo efektyvumas vadinasi. Tai kaip mes pavadinkim šitą folderį? Tai vėlgi reikia prisiminti taisyklės, vien tik tai mažosios raidės negali prasidėti skaičiumi, bet techniškai skaičius galime naudoti. Jeigu būtų keli žodžiai pavadinime, negali būti jie su tarpais, reiškia, turi būti arba minusas, arba underscore'as tarp jų ir negali būti raidės iš neangliškos abėcėlės dėl techninių priežasčių. Tai pavyzdžiui, šitoje vietoje, jeigu aš pavadinsiu tiesiog žodelis mažosiomis intro, angliškai įžanga, man atrodo, jis tenkina visas sąlygas. Viskas, enter. Tai va, tai čia vienas variantas. Tai jūs galite šitaip pasivadinti pirmąjį savo projektą. Mano atveju, nes aš taigi esu kažkoks išskirtinis, tai aš turėsiu šituos projektus šiek tiek kitaip vadinti. Pas mane visi šitie projektiniai folderiai vadinsis 50 grupė intro. Va toks mano skirtumas bus tik tai. Nes vėlgi, visi tie projektai galiausiai, kai sukeliaus į tą GitHub'ą, tai būtų neblogai, kad mes galėtume atskirti, kurios grupės, kuris projektas yra. Tai, aiškiai, šito folderio pavadinimas ir bus jūsų to projekto pavadinimas, kurį jūs matysite GitHub'e. Tai vat, kai savo asmeninius projektus kursite, tai jeigu jūs vadinsite tiesiog intro, viskas yra gerai, nes jūs pas save nesusimaišysite. Kai ateisit pas mane žiūrėti, va tada gali būti visokių nesąmonių. Tai dėl to mano projektai vadinsis iš tikrųjų grupės pavadinimas ir tada projekto pavadinimas.
Okay? Tai aiškiai, lygiai taip pat, jeigu būtų antras kažkoks projektas, tai tada jūsiškį pavadinčiau 50 grupė ir ten antras projektas. O šitaip pavadinčiau. Tai va tokia idėja. O tokia idėja. Jeigu pasižiūrėti, pavyzdžiui, kad ir su 49 grupė, ne, kas ten yra gero padaryta, tai principas čia irgi lygiai tas pats. Bent jau kai aš kuriu projektų pavadinimus, tai yra tos grupės pavadinimas minus projektų pavadinimas. Ir pastebėjau, kad paskutiniam esu nedarašęs raidės E. Tobulą. Tiesiog tobulą. Nu va. Sveikinu. Turim pirmą folderį. Įsivaizduojat, pasiekimas. Galim pasiploti. Tada kitas klausimas yra. Čia yra tiesiog vieta. Ne? Galim išsijungti. Klausimas tada yra tolimesnis. O kaip mes dirbsime toje vietoje? Tai čia, kur yra tas pirma ikona su Exploreriu, Open Folder, ne? Open Folderis ir susirandame ką tokį, tą pačią vietą. 50 grupė mano atveju ir 50 grupė intro. Ir čia grožis yra vieną kartą paspausti ant šito folderio. Nes jeigu netyčia įsite vidų, kas ten bus tuščia, tai aš jau matosi, vat, būsiu įlindęs į patį tą projektui skirtą folderį. Teoriškai, jeigu ten daugiau mes nieko nepadarytume, tai tas būtų ne problema, bet žinodamas, kaip elgiasi žmonės kartais netyčia, tiesiog netyčia, ne iš pikto. Tai mano rekomendacija yra, kai jūs ateinate į savo tą visų projektų rinkinį, susirandate projekto folderį ir vieną kartą paklikinat ir tada sakot select. Neinat į vidų, nes shit happens. Tai va, pasiselektinat ir kas tada atsitinka? Great success atsitinka. Tai aiškiai, kaip įsitikinti, jog dalykai veikia taip, kaip mes norėjom. Aš čia žiūriu netgi biškai interfejsus pasikeitė kotais. Funny. Funny, jeigu žiūrėsit, pavyzdžiui, senesnių grupių įrašus, tai pamatysit, kad čia biškai šitoje vietoje pasikeitęs interfejsas yra. Bet anyways, kaip įsitikinti, kad gerai pasileidote projekto folderį iš principo? Tai vienas variantas, to pačiame Exploreryje, va čia ir turėtų matytis to paties projekto pavadinimas, ne? Ir pačiame viršuje turėtų matytis lygiai tas pats pavadinimas. Jeigu matote skirtingai, aiškiai, kažką neteisingai pasirinkote. Bandyti iš naujo, ne? Kaip bandyti iš naujo? Šitoje vietoje būna viršuje meniu, pas mane jisai biškai kitą vietą padėtas. Tai susiraskite, kur viršuje būtų standartinio file ir Open Folder. Lygiai tas pats kelias. Open Folderis, bla bla bla, nueinat, susirandat projektą, Select Folder. Jisai tada čia restartinasi editorius ir turėtumėt galiausiai, aiškiai, matyti vaizdą, ne kaip pačiam viršui. Yra to paties pasirinkto projektinio folderio pavadinimas ir tas pats Exploreris irgi tą patį rodyt gali. So far, so good? Good. Visiems normaliai, ne? Kol kas važiuoja traukinys. Great success. Progą ir išgerkim. Arbatos, of course. Taip. Kas tada? Tada mes pradėsim kurti pirmosius failiukus. Klausimas yra kokius. Tai gerai dienos pradžiai galim susipažinti su šituo interfeisu, ne, yra pora svarbių ikonų, kurias matosi turi pliusiukus. Viena leidžia kurti naują failą, kiti leidžia kurti projekte vidinius folderius, nes jeigu įsivaizduokim, turime 1000 failų, tai čia vien tokį paklodę, ne, iš 1000 būtų matyti ne visada faino. Kartais norisi jas pagal kažkokią paskirtį arba rūšį dar labiau struktūrizuoti, tai reiškia tiesiog išmėtyti po kažkokius folderiukus, ne, kad būtų logika, nei kad matyti didžiausią paklodę, nes tam bardakas pasidaro labai greitai. Tai kol kas mums tas ne problema, su laiku mes ten tą kodo organizavimą, reiškia, pasidarysim. Ir klausimas labai priklauso, kokį failą pirmąjį kursime nuo to, o ko mes pradėsime mokytis. Vat. Nes kol kas, ko mes apskritai galime pradėti mokytis.
Tai pirmas dalykas galėtų būti HTML plus CSS, kas iš esmės yra tiesiog web dizainas. Tai reiškia, mes eitume ir kurtume savo tinklalapius. Vienas variantas, tiesiog grožis, ne, turinys plus visokios spalvos. Kitas dalykas yra JS. Tai reiškia, JavaScript trumpinys yra JS. Tai reiškia, čia yra logika, čia tas programavimas. Kitas dalykas galėtų būti HTML plus CSS plus JS. Tai reiškia, pilnai funkcionuojantis su visa veikiančia logika jūsų tinklalapio dizainas. Tai reiškia, ne tik, kad elementai kažkur išsidėlioja, kažkokį ten dydį turi, spalvas turi, ne, kažkas šriftas teisingas parinktas elementų, bet dar žiūrėk, tu gali kažkokį elementą paspausti ir ten popūpas iššoka, arba kaip tik X paspaudė, žiūrėk, popūpas pasislepia. Tai visi tokie veiksmai, jie šiaip sau neatsitinka. Reiškia, jiem turi būti suprogramuota logika, kad jeigu tu kažkokį elementą paspaudi, turi atsitikti kažkoks funkcionalumas. Reiškia, elementas arba pasislepia, arba ten atsiranda. Tai irgi priklauso, ką reiškia paslėpti. Tai žiūrėk, tam pasirodo CSS, reiškia, stiliaus taisyklės pasakys, kad viena iš stiliaus taisyklių galėtų būti vienaip ar kitaip suformulavus elementas arba matos arba ne. Taip, Rugilė. O ką daryti, jeigu ne tą dokumentą pasirinkau, kaip jį man ištrinti? Ką turiu menį, ne tą? Ne tą folderį įsimečiau į programą pačią. Tai failus susirandi ir open folderį susiras tada, ką reikia. Dažniausiai file pas jūs viršui meniu matysis, pas mane čia tik šone. Paskui šitą juodą dalį pas save išmesiu lauk. Nėra pas mane tų brūkšniukų. Ne, tai viršui tiesiog file matysi meniu. Failas, aha. Ir tada open folder. Aha, gerai, radau, ačiū. Cool. Tai va, toliau tęsiant mintį. Šitas kombo, reiškia, mes šito etapo mokytis negalime turbūt tol, kol iš tų pirmų dviejų etapų, nepraeisim, turbūt logiška, ne. Ir paskui, žinoma, kažkada klausimas, kol kas dar yra galbūt nenuspręsta, kas dėstys jom toliau. Tai yra domenų bazės visokios, vienas iš variantų, ir dar po to yra backendas. Reiškia, nes čia iš esmės yra frontendas, šitie grožiai, ir čia paskui yra backendo dalis, kur duombazė, ir jūsų grupės kontekste tai būtų Node.js. Reiškia, priežastis, kaip mes sukursime savo serverį, nes irgi tinklalapiai stebuklingai neatsiranda. Kai jūs parašote kažkokį www puslapis.lt, tasai visas dizainas, tas visas turinys su spalvom ir funkcionalumu, jisai stebuklingai iš dangaus nenukrenta. Tai va, turi būti atskiras kompiuteris, kuris vadinasi specializuotas, reiškia, serveris, ir jame yra, reiškia, tas įkeltas kodas mūsų programinis, kuris va sukasi ir stebi, kada klientas padaro kabutėse skambutį, reiškia, ta užklausa atkeliauja. Ir tada priklausomai nuo to, ko klientas paprašė, tai reiškia, viskas priklauso nuo tos nuorodos, kokia buvo parašyta, kai tu kreipiesi į tą serverį, tada va ta mūsų backendinė logika, jinai turi nuspręsti, kokį rezultatą klientui grąžinti. Na, ir tai žinoma, tas rezultatas galiausiai yra suformuojamas va šituo pagrindu, kad gauni kažkokį turinį, kažkokį dizainą, dar kažką nuotraukytės, gal video, kažkoks failiukas tavo atsiunčiamas ir panašiai. Ir žinoma, tas duomenų bazės tai yra, kur yra saugoma, jeigu yra registruoti vartotojai, tai jų duomenys, jeigu tie vartotojai kažkokie kūrė turinį, žinutes rašo, ten, jeigu kažkokius skelbimų portalai, tai ten tos skelbimus, jeigu kažkas uploadina, tai yra duomenų bazė, kur tu laikysi tą info. Tai, ir dar galbūt čia galėtume ką nors rasti, iš esmės yra tokių papildomų etapų, bet toks maždaug iš paukščio skrydžio, čia yra esminiai žingsniai, nuo ko būtų galima pradėti, apie ką reikėtų domėtis. Tai apie backendą kalbėti turbūt kol kas biški būtų per anksti. Viena vertus jisai nenuspręsta, kas dėstys jums iš tikrųjų, bet tipo, jeigu niekas nesikeis, tai aš dėstysiu. Ir kol kas mes turime va šitą daržą.
šitą gėlių darželę, ne, visą frontendo pusę. Ir tada, žinoma, logika šitų trijų visų kombinuoti neišeis, nes reikia galbūt pirmą pamatą pasimokyti, atskirai dizainą, atskirai biški logikos, tada bus galima viską sukombinuoti. Klausimas yra, kuris iš šitų etapų būtų pirmesnis. Labai dažnai, ir tiesą sakant, aš pats ten prieš metus atgal turbūt ir nuo pat pradžių, kai pradėjau dėstyti, viską pradėdavau nuo HTML ir CSS iš esmės. Nes santykinai yra lengviausia tema. Dizainas yra santykinai lengviausias dalykas, kurį galima išmokti kurti. Ir paskui tik tai pradėti jau tą griežtesnį dalyką, reiškiasi logika, programavimas, tas tikrasis, kai ateina. Bet paskutiniu metu, maždaug šiemet ir biškiai atgal pernai beros, pradėjome mokytis iš tikrųjų nuo JavaScript'o. Klausimas yra, galbūt dariai gali kilti kodėl, jeigu sakykime, kad dizainas galėtų būti santykinai lengvesnis dalykas, o ne nuo kurio būtų galima įlysti į tą programavimą iš principo. Idėja yra tokia, kad tiek pastebėjau, liaudis labai lengvai užsikabina ant lengvų dalykų. Ir kai prasideda šiek tiek santykinai sunkesnė tema, kai reikia po to pradėti mokytis, ne, ten po mėnesio kokio ar po 2. Vietoj to, kad jie susikauptų į tą sunkesnę temą, jie sako, ai, gal aš einu ten, ką nors ten, biškai, lengvesnę paveiksiu. Ir va tada gaunasi, kad ne visai atsiduoda mokytis va tam JavaScript'ui ir dėl to galiausiai nukenčia dar tolimesni rezultatai, nes tolimesni rezultatai tą patį JavaScript'ą reiškia panaudoti, kai reikės viską apjungti. Lygiai tas pats JavaScript'as bus backend'e. Tai va, idėja yra dabar, reiškia, ir visai žiūriu pasiteisina, mes pradedam nuo logikos, nuo santykinai sunkesnės temos. Ir kas reiškia, kol mes ją mokysimės, mes reiškia, turėsime kokį mėnesį arba 2 su ją daugiau laiko. Tai reiškia, jūs, kol mes turėsime daeiti iki jo tolimesnio integravimo į sekančius etapus to JavaScript'o, jūs turėsite tiesiog mėnesį arba 2 papildomo laiko, kad jūs priprastumėt mąstyti labiau logiškai. Tai nereiškia, kad jūs nemokat mąstyti logiškai, bet paaiškės, kad ta mūsų kasdienė logika nebūtinai visai suderinama su programavimo. Logika eina ir žymiai griežtesnė. Tai va, tai kad apsiprastume, ne, kad įsivažiuotume į šitą reikalą, mes dėl to padėsim nuo santykinai sunkesnės temos. Ir po to jau atsipūtimui pasiimsime dizainėlį. Smagiausia dalis bus, kad kai paimsime dizainėlį, jūs dėja, bet neturėsite prabangos neprogramuoti JavaScript'o, nes geroji dalis yra, kai žmonės kažko nedaro, savaitę 2, staigiai viską pamiršta. Aš lygiai taip pat esu neišimtis. Tasme, tai ne, prabundi, sako, nu davai, po poros savaičių atostogų pradėkim kodint. Ir nežinai, nuo ko pradėti, kas su kuo, smulkmenos pasimiršta, jau ties visiškai žalias. Tai iš karto užbėgant įvykiam už akių, reiškia, net kai bus dizainas, jūs vis tiek turėsit kasdien JS-ą. Minkyti tenais, kad viskas smegenyse būtų šviežia. Tai va, uždavinių, kiek reikės išspręsti, ten yra 1000. Taip, kad nusiteikit, 1000 yra smulkmena, palyginus. You can do it. Aš jums tikiu. Ne? You can do it. Tai va, tai planas Huliganas yra toks, mini, nesigilinant į labai ten smulkmenas, bet galim pradėti, ne, turbūt, plius minus. Tai va tas intro. Intro jisai net nekalba, kad mes dabar darysime kažką su JavaScript'u. Nes tam, kad daryti kažką apskritai, pradėti mokytis, ar ten būtų JS, ar ten HTML, CSS rašyti, vis tiek yra dar prieš tai labiau pamatiniai dalykai, reiškia, kuriuos reikia mums susitvarkyti ir susipažinti. Tai pirmas dalykas yra terminalas. Man atrodo, šitas žodis jau kažkur truputį girdėtas, ne, berods iš vakaro. Vakarykštis pirmadienis buvo nuostabus pirmadienis. Šiandieninis pirmadienis yra beje paskutinis savaitės pirmadienis. Tai good news, ne? Great news. Pačiam viršuje
pas jūs turbūt turėtų būti matytis, kur būna ten tie file, view, dar kažkas. Ir galiausiai ten turėtų būti terminalas. Pas mane jis čia biškai kitoj vietoj padėtas, bet pačiam viršui turėtumėt matyti net tos pačius meniu punktus ir išskaitant terminalą. Jeigu nematot, nes pas jūs yra zoomo levelis padarytas, tai ten prieš tą vidurinę, kur yra pavadinimas, jisai bus ten toks kaip trikampis, turbūt, kurį išskleidus, ten likusi dalis vis tiek tuo meniu pasimatys. Tai ten tą terminalą susirasti yra nesunku. Nu ir žinoma, galite paspausti tas naujas terminalas. Tai va, tai paleidus naują terminalą, jisai ims ir apačioje standartiniu atveju atsiras. Tai aš šiaip iški dizainą pasikeisiu, kad matytųsi full screenų iš esmės terminalas. Dabar tik tai vienintelis klausimas yra, koks terminalas pas jūs pasileido. Nes tų terminalų yra ne vienas, ne viena rūšis. Ir pavyzdžiui, pas mane pasileidęs terminalas yra toks biškis spalvotas, viena eilutė, o pavyzdžiui, ant Windows'ų standartinis variantas, jeigu gerai prisimenu, ten yra gal net ir 3 eilutės teksto kažkokio išspausinto. Man atrodo, su PowerShell ten kažkas šneka. Ir lygiai taip pat va čia yra dropdownas ir jame būna parašyta, pavyzdžiui, pas mane yra bashas. Klausimas yra, kas pas jūs parašyta. PowerShellas? PowerShell. Nuostabu. PowerShell, jo. PowerShell. Kas gero pas PowerShell. Makus? Kas pas Makus? Nieko gero, nes tos viršutinės eilutės, kur tai pas mus net nėra. Ne, aš ir terminalą įkėlę, bet žinokit, šitą bešą nematau šitą langą gal. Ai, to vieną mintelę plakti. Nes pas Makus, man atrodo, apskritai yra vienas bendras visą laiką viršus, tai... Jo, Ten čia tas viršui meniu. pačiam kompė reikia desktop'e žiūrėti Jo. tą meniu. Būtent. Jo, bet įsikėliau iš terminalo ir nėra kažkokie yra ZCH. ZCH, jo. Jo, šitas, jo. Taip. Tai va, Aha, tas pas super. Makus ZCH, ZESH, yra tas pats, kas pas mane bešas. Tai reiškia, you are good to go. Pas ką yra ZESH, ZSH, prašyti nemoku. ZESH'as, reiškia, yra tas pats bešas, tik tai Maco aplinkoje. Tai va, tai Macam yra great success. Tada mūsų draugai Windowsistai, ne? Man arčiausiai širdies. Tai pas jūs yra PowerShell'as, you naughty. That is not good. Tai techniškai su PowerShell irgi galėtume dirbti, bet vėlgi priežastis, aš iš karto jūs noriu nuteikinėti, kad yra toks dalykas kaip backendas, yra tokie dalykai kaip serveris ir serveryje jūs, jeigu dirbsite, tai dirbsite su bash, reiškia, ne su PowerShell. Nebent jūsų serveris bus Windowsinis, ko aš labai abejoju, nes 90% interneto yra pastatyta ant Linuxinių serverių, ne ant Windowsinių serverių. Tai, žodžiu, viskas į ateitį numatyta. Ir klausimas yra, kaip pasikeisti, nes čia išskleidus, tai tiesiog pas mane bešas, pas jūs tik PowerShell'as turbūt, ne, ir show tabs. Tai faktas, čia nieko nepamatysim tie show tabai. Tai ką šį pritirbu. Ir kur. Join, ne. O dabar tai aš prisidėjau, kur paspaudžiau show tabus ir galima man neberodyti show tabo. Please. Atrodo, štai padarysiu tai. No, you little mother sticker. Split terminals, move terminal into editor area. Ne, change, color, item, full size. Tu matai, nustatymą pakeičiau. Ir dabar... Aš jau pasikeičiau. Bet tai kodėl pas mane, ne, aš negaliu split terminalas PowerShell's netas. Man nepatinka, kad jisai man taip ant dropdownas dingo. Aš dėl to... Aš pasikeičiau pats į šitą bash. Taip, bet jis ten bus laikinai pasikeistas pas jūs. Mums reikia, kad su visam būtų. Bet to man tiesiog pasikeitė dizainas. Aš dėl to dabar biškį ant savęs putoju. Kad mane kūra, ne? Džiaugsmas. Nu, vėliai nematau, kad nors susitaikysiu. Žodžiu, esmė yra kokia.
kai čia pasileidžia šitas terminalas, net jeigu dalis jūsų pasikeitėte į bešą, galime įsitikinti, kiek ilgam tas pakeitimas išsilaikė. Nes kai aš pasileidau terminalą, pas mane iš karto buvo bešas, pas jūs by defaultu buvo PowerShellas. Tai žiūrėkit, yra šiukšlių dėžė, ant jos užvedus galima pamatyti, kad jinai sako kill terminalas. Tai reiškia, ją reikia, visiškai išjungia šitą terminalinę programą. Ko nesumaišykite, tai ten yra X-as. Tai matot, jisai sako tiesiog hide panelę. Jis paslėps. Tai reiškia, tas pats, kad suskleisti programą. Tai jeigu paspausi X-ą, jinai niekur nedingo, galiu vėl paskui grąžintis, pasižiūrėsim kaip, bet tas pats bešas pas mane toliau sukasi. Tai jeigu paspausit kill, viskas. Nukilinot, su tą šiukšlių dėžę, išmetė mane, garbage kažkokią. Ir tada galime iš naujo ten susirasti tas terminal, new terminal. Bum, ir tada, man atrodo, ką turėsite vėl iš naujo pamatyti, kad vėl šviečia PowerShellas. Tai turbūt Windows'ai grįžo vėl prie PowerShell'o, kas, sakykime, bus nelabai pakeliui, tai kaip pasikeisti, kad būtų non-stop bešas. Viena vertus, pas kažką pasirodo, gali būti, kad negalės pasirinkti bešo. Priežastis bus, jeigu pas kažką negalės, dėl to, kad yra nesuinstaliuotas Git. O mes jį vakar instaliavomės, ne? Vargais negalais. Tai jeigu Gito neturit ir bešo. Ups, bėdutė. Kad turėti, reikia susinstaliuoti Gitą. Jeigu tada susinstaliuojate Gitą, vėl reikės jums išjungti visą Visual Studio kodą, įsijungti, kad tiesiog restartinti ir tada galėsite sekti tolimesnius veiksmus. O tai reiškia, prie pliuso, kur yra varnelė, išsiskleidžiat ir ten yra vienas iš optionų Select Default Profile. Tai klausimas, nes pas mane čia viršui rodo, kiek yra skirtingų visokių terminalinių programų, kaip aš jas galiu raninti 4 ir sako, kuri iš jų yra default. Net, pavyzdžiui, pas mane prie git bash ir vadinasi defaultas kliaustusi prie PowerShell'o, pas kitus yra defaults. Tai tiesiog select default profilas ir viršuje išmeta optionus, pasirinkimas, tai pasižiūrėkit, kuris iš jų yra git bash arba tiesiog git. Kombinacija žodžių, kartais skirtingai kompai atspausint tą pačią info. Tai tiesiog paspausite ant git bash'o ir viskas. Ir turėsite naują tą defaultinį nustatymą. Kad įsitikinti, kad dalykai veikia, ką reikia padaryti, tai dabartinį terminalą nukilinti ir iš naujo pasileisti. Ir tada turėtumėt matyti bash'ą pas save. Pabandykite. O man rodo dabar abudu šone ir bash'ą ir tą, na? Jo, PowerShell nes ir tu paspaudėjai dar papildomai pliusą. Nes kai pliusą paspaudėjai, jo, tada ir čia atsiranda šone. Nes tada tu gaunasi, kad kelis terminalus gali turėti. Iš toje vietoj gali ten juos tiesiog matosi su šituo, net matosi prie kiekvieno. Aha, jo, išsitryniau jau. Jo, gali ištrinti lauk. Taip, move, hide tabai. Jei, grįžau prie savo vaizdelio. Great success. Hide tabai. Taip. Tai tada galim judėti priekį, ne? Pasižiūrėkim, kas tas terminalas ir su kuo jis valgomas ir kam jis skirtas. Tai idėja yra, kad tipinių atveju, ne, kad būtėsi normalų žmonės, kompų naudojasi per tą grafinį interfeisą. Tai reiškia, visokias ikonėlės spaudžia, ieško tai, ką mato ekrane, tipo dizaino elementų visokių. Lygiai taip pat kaip mirkošyčiamis, ikonėlės aš visokios spaudinėjau. Tai reiškia, aš naudojuosi grafiniu interfeisu. GUI, Graphical User Interface. Terminalas tuo tarpu, jis yra tekstinis user interface'as. Tai reiškia, GUI versus GUI. Du terminai skirtingi. Graphical versus text user interface. Ir grožis ir yra tame, kad čia galbūt daliai, iš pradžių turbūt, didžiai daliai tikėtina, kad tikrai bus neįprastas variantas naudotis kompiuteriu per tą tekstinį interfeisą. Nes idėją maždaug galite įsivaizduoti taip, kad jeigu jūs turite savo kompo desktopą, tai mes galėtume kreiptis į tą folderį, nes desktopas yra folderis pasirodo, ir paprašyti išspausdinti
visus failus ir visus kitus folderius, kurie yra desktopo folderyje. Ir tada mes čia terminale tiesiog matytume sąrašą visų failų ir folderiukų, kas yra šioje vietoje. Aiškiai, ką mes čia turime. Pavyzdžiui, kaip pavyzdys, sakykime, aš čia kol kas padarysiu nepaaiškindamas nieko. Ir nueikim dar atgal, tada užeikim į čia ir ls. Va. 49 grupės folderyje galime pamatyti, kad va yra kelias, kuris rodo pas mane kompe documents/49 grupė. Čia yra tas pirmo lygio folderis, kas skirtas tai grupiai. Ir kai aš paspaudžiu komandą ls, kas yra trumpinys žodžio list, tipo išlistink, išspausdink sąrašą, tai ką mes matome? Mes matome papildomus kitus vidinius folderius, kas yra toje vietoje. Jeigu tai būtų, pavyzdžiui, per šitą Explorerį dirbama, tai aiškiai aš užeičiau Documents, 49 grupę ir matyčiau, tipo folderiukus va šitos, lygiai tie patys pavadinimai. Čia tiesiog yra klausimas atvaizdavimo tos informacijos, nes kompas tai žino tą patį, tik tai vieniems žmonėms sako grafiškai reikia atvaizduoti, o kitiems tiesiog sako tekstiniu būdu išspausdink turinį ir jau ten sugalvosim, ką mes toliau galime nuveikti. Tai pavyzdžiui, lygiai tas pats variantas, jeigu dabar grįžti po save, kas tenais, čia underscore 50, tai 50 grupės folderyje pas mane yra tik tai tas vienas 50 grupė intro folderis sukurtas. Jeigu įlyščiau į šitą folderį ir pasakyčiau ls, išsispausdinkime, čia yra tuščia. Kodėl? Nes mūsų šitame folderyje nieko nėra, jokių failų, jokių folderių nesu sukūręs, pas mus 50 grupė intro projekte. Tai va, tai tokia yra idėja. Tiesiog skirtingas atvaizdavimo būdas. Įsivaizduokim, kad tai yra ekranas dalinai, tas terminalas. Ir jo komandos, kaip jame elgtis, yra tekstinio pobūdžio. Aiškiai, tu turi prisiminti ten tas visas, ką parašyti, kad kažkas atsitiktų. Kai grafiškai tu su pelyte ten judi, klik, kažkas atsitinka. Tai va, tai tame tiesiog yra skirtumas. Ir klausimas yra, kam to galbūt, kokia praktinė paskirtis serveris. Nes kai kažkada mes, tikiuosi, turėsime savo serveriuką, tai serveris kaip kompiuteris, kaip toksai, jisai neturi savo monitoriaus. Aiškiai, tas serveris, jisai sėdi kokioje nors Švedijoje šiuo metu, arba ten kokioje Vokietijoje. Tai aiškiai, mes nenuvažiuosim, prie jo neprisijungsim. Tai aiškiai, ten tiesiog yra kietųjų, ten tų sisteminių blokų, jeigu labai jau lietuviškai sakyti. Tai aiškiai, tiesiog didžiulės spintos sisteminių blokų, kurie specializuoti, aiškiai, serveriniai veiklai. Klausimas, kas yra sisteminis blokas, tai jeigu turite stacionarų kompą, tai aiškiai, ten ta dėžė po kojomis, tai ten ir tas sisteminis blokas. Tai tiesiog jie optimizuoti tam darbą, jie neturi monitorių kaip po tokių, tai aiškiai, tu juos nepasižiūrėsi per tą grafinį interfeisą. Žinoma, čia dalį biškai informacijos nutyliu, bet tie, kas technikai, reiškia, kurie prižiūritas serverinus, jie turi monitorius, kuriuos gali pasinešioti. Bet tame idėja. Tai aiškiai, kai mes norėtume online prisijungti prie savo serverio, mes jungtumėmės tik per terminalą. Nėra kitos išeities. Tai va, grožis yra toks, mini grožis toks. Gerai. Tada, sakykime, kas dar galima toliau. Apie šitas komandas, kurias aš čia naudojau, vėliau dar pašnekėsim, kol kas mes ignoruokime. Mintis yra, kad terminalas, tam, kad žinotų, ką mes norime padaryti, mes iškvietinėjame, reiškia, programas. Tai pavyzdžiui, tas, kai pradėjau rašyti CD arba LS, tai yra ne šiaip kažkokios komandos, tai yra realiai programos. Tai reiškia, kurios jau yra suinstaliuotos operacinėje sistemoje, kas yra operacinė sistema, Windowsai, Linuxai, Macas, Mac OS. Tai reiškia, čia yra operacinė sistema, ant ko yra pastatytas viską, ką mes naudojam. Ir tas CD ir LS, reiškia, yra tiesiog by default preinstaliuotos programėlės ir jomis gali naudotis iš karto.
Tai mes techniškai iškvietinėjome kažkokias programas ir, pavyzdžiui, CD atveju aš tai programai netgi pasakiau papildomą parametrą, ką noriu, kad padarytum. Tai čia buvo tiesiog navigavimas per direktorijos, nes CD reiškia change directory trumpinys, kaip LS yra list. Tai, pavyzdžiui, mes, jeigu teisingai viską susinstaliavome vakar, tai vienas iš dalykų, ką instaliavome, buvo programa Git. Tai jūs galite tiesiog parašyti Git, Enter, ir tada turėtumėte plius minus pamatyti daug gražaus teksto. Tiesiog patims ir prispausins. Ir tada galite pasiskaityti. Tai jeigu šitokį maždaug beletristiką visą romaną didžiausiai išspausina, žinokit, kad esat geram kely. Galim pasiskaityti, ten pasižiūrėti, ką jis turi omeny, ką čia galima nuveikti. Tai čia kol kas tik tai tiek, kad maždaug įsitikinam, kad galim Git programą pasileisti. Nes jeigu jums parašytų kažką tokio kaip, pavyzdžiui, ASD, aš parašau, nes tokia programa techniškai neegzistuoja pas mane kompe, tai tada sako, kad tokia komanda yra nerasta. Tai jeigu lygiai tą pats jūs rašote Git ir jums irgi pasako, kad command not foundas, tai reiškia, kad jūs iš tikrųjų esate nesusinstaliavę Gito. Ir reikėtų tą pasidaryti. Bet kai parašau Gitą, man čia išmetau didžiausią paklodę tekstą, galim pasiskaityti, čia yra krūva komandų. Ką tas Gitas leidžia padaryti, reiškia, suminė aprašais, ką tai reiškia clone. Reiškia, nuklonuoja repozitoriją į naują direktoriją. Direktorija yra įdomus žodis, nes direktorija vadinasi Linuxuose, Windowsuose mes tai vadiname folderius. Tai tos direktorijos, reiškia, yra folderiai. Tokia idėja. Tai maždaug sinonimas, galim pasakyti, kad direktorija ir folderis yra vienas ir tas pats. Vienas gerai, kad failai tiek Linuxuose, tiek Windowsuose yra failai. Tai irgi čia žodyno naujo kaip ir nereikės mokytis. Bent jau ta viena vieta. Lygiai panašiai mes vakar susinstaliavome ir Node.js. Galim įsitikinti, ar jisai yra suinstaliuotas. Pavyzdžiui, reikia parašyti Node tarpas -v. Enter. Boom. Node tarpas -v. Man atrodo, pilnesnė versija galėtų būti --version. Ir lygiai taip pat suveikia. Galite išsibandyti abu variantus. Žinoma, ką jisai išspausdino, mano atveju jisai išspausdino V18.16.1, jūsų atveju turbūt ten išspausdins V20 kažkas. Tai čia yra tiesiog suinstaliuotos programos versija. Tai su laiku be abejo ten kas mėnesį ar kažkiek jos ten atsinaujina, tai mano atveju akivaizdžiai matosi, kad aš truputį atsilieku nuo naujausių madų, bet man tai yra visiškai ne problema. Tai jūs galėsite dirbti su šviežiausia versija. Jeigu netyčia paaiškės, kad aš kažko negaliu padaryti, o jūs galite padaryti, žiūrėk, gal ir aš atsinaujinsiu į kokią 20 versiją, bet kol kas tai esmės nekeičia. Tai čia mes įsitikiname, reiškia, mes iškviečiame Node programą ir paprašome, kad jinai tą programą padarytų vieną iš joje suprogramuotų veiksmų. Tai reiškia, tiesiog išspausdino savo versiją. Jeigu Node'as kaip programa būtų nesuinstaliuota, tai vien bandymas, kad ta pati programa tipo executintų savo versijos išspausdinimą būtų erorą išmetę. Nes maždaug tu prašai dalyko, kurio net programos nėra, tai jau ką kalbėti apie neegzistuojančios programos paleidimą. Nelogiška. Tai dar vienas grožis yra, kad jeigu Node teisingai susinstaliavome, tai tada pasirodo, mes susinstaliavome ir antrą programą kartu. Ir jinai vadinasi npm. Ir irgi jeigu parašyti npm tarpas -v, turėtų šiek tiek pamastyti, ir spausdina irgi skaičių krūvą. Tiesiog npm programos versija. Tai pas mane 8.1.3, pas jūs turbūt didesni skaičiai, esmės tai nekeičia. Reiškia, funkcionalumas esminis pas mus vis tiek bus tas pats. Tai va. Jeigu neteisingai parašysite npm, tai be abejo dalykai neveiks. Arba jeigu parašysime npm -v kaip be tarpo, tai irgi čia biškė komanda nerasta. Nes biškė problemos, reikia atskirais terminais rašyti. Žinoma, o tai sakė, kad tarpų programavimai negali būti, o čia dabar su tarpais?
Mes čia nesuprantu, ką turiu menį, tarpų negali būti. Folderiuose negali būti tarpų. Bet čia nėra folderiai, mes iškvietinėjame programą. Mes nekuriame folderių, mes nekuriam kol kas failų, mes iškvietinėjam programas, kurias esam vakar susinstaliavę. Ir tikriname, ar pavyksta iškviesti. Tai vat, Gitas, NPM-as, Node-as tai yra programos, kurias iškvietinėjam per terminalą. Tai va, toks grožis. Kad galėtume dirbti. Tuoj paaiškės. Kad galėtume dirbti. Tada, kai įsitikinom, kad visos tos 3 programos dirba, bent jau savo versijos numerį išspausdina, kas yra labai gerai, tada mes jau galime pradėti žaisti žaidimą. Žaidimas vadinasi Katepelė. Katepelė. Specialiai įsijungiu pas save, kad irgi matytųsi tas Exploreris, išvisi projekto failų medis. Ir dabar mes pažaisim žaidimas. Taip, Monika. O dėl kokios priežasties to NPM galėtų nebūti, nes aš kaip ir visas susinstaliavau, man rašo Unexpected Identifier. Tai gal -V probleminis. Nes jeigu būtų NPM minus ir aplinkui minusą tarpai, pavyzdžiui. Tada kažkas... Ar padarau tarpus, ar nepadarau tarpus, vis tiek tas pats. Čia iš Node.js reikėtų jums išeiti, tai rašyti reikėtų .exit. Arba Ctrl+C tiesiog paspausk. Jo, nes jeigu... Nes panašu, kad tu tiesiog Node parašei, ne Node -V vienu metu. Nes, jo, galim kol kas klystkelį tokį padaryti, jeigu būtumėte terminalą parašę tiesiog Node, be prašymo, kad Node'as išspausintų savo versiją, tai tada jisai sakytų, welcome. Tai va, tai tas Node'as, jeigu va, be papildomų komandų paleidinėjim, jisai realiai pasileidžia pati Node programa. Kas, kaip, su kuo kol kas mes neliesime, bet greitų metu toj pamatysit. Ir norint išeiti, reiškia, arba 2 kartus Ctrl+C, arba, kaip sakė, galėjo užtekti tiesiog Ctrl+D paspausti. Bet jeigu prisiminsit Ctrl+C, tai bus universalus išėjimas iš programų terminale. Tai geriau prisiminti Ctrl+C, nes mintis yra ne kopijuoti šį čia, bet C reiškia žodį close, ne uždaryti, komandą uždaryti. Vat. Mintis tokia. Ir tą Ctrl+C galite spausdinėti kiek norite kartų. Pavyzdžiui, aš dabar tiesiog nesąmonės darau, ne? Tai jos nieko negadina, nes jis uždarinėtų paleistą procesą, paleistą programą iš esmės uždarinėtų. Bet kadangi šiuo metu niekas nevyksta, nes matosi spalvotas tekstas, kas iš esmės reiškia, kad šitas terminalas, kurį mes esame atsidarę, šitą aplinką, jinai laukia, kad, tai parašyk, ką man padaryti, ne? Jinai laukia. Bet ko laukia, aiškiai, nieko nedaro. Tai jeigu aš bandysiu kažką čia kilinti su tuo Ctrl+C, nieko nenukilina, nes nieko nevyksta. Tai va, tokia idėja.